Kaip manai, kas būtų geresnis, premjeras Pluskas ar Blinkė? Aš neįsivaizduoju, žinau. Aš labai mažai žinau apie jas abu, nu, iš darbo perspektyvos. Įtarčiau Paluckas geresnis? Paluckas bent jau, I guess, dirba darbą, ką Blinkevičiūtė darė paskutinius Europos parlamente dirbo, ne Lietuvoje. Tai aš net nežinau, ar čia labai gerai dirbtų, bet honestly, aš neįsivaizduoju. Nu, aš nesu matęs, kaip jie dirbo praeitį, žinau, kad ten, žinai, nu, pensijas padidino ir supiso viską, tipo, okei. Okay. Nu, bet čia viena, tarkim, vienas sprendimas. Nu, ne tą vieną sprendimą padarė tada, I guess, bet sunku palyginti, aš tada nesidomėjau politiką. Tai jo, nežinau. Ne taip pasakai, karalių Paluckas geresnis, nes Blinkė moteris grinai. Daug vertino visai kaip Vilijos Blinkevičiūtės sprendimą ir sako bendrai paėmus, nuomonės kaitolėjimas ir jo sprendimas nevadovauti vyriausybei bei nedirbti Seime, o likti Briuselyje, užduoda blogą toną ir derybose dėl koalicijos įneša nepasitikėjimo jausmą. Ar jums tai svarbu, ar jūs tą pastebit, ponia Gudžinskai? Tiesiogiai derybose nedalyvauju, bet šiaip tikrai manau, kad to blogo tono tai nėra. Iš tikrųjų, šiaip derybos vykdomos gana plačių frontų. Yra, kaip sakant, tam tikri partneriai, su kuriais daugiau yra tų bendrų sąlyčio taškų, tai turim į demokratus, taip pat yra valstiečiai. Praplėstos konsultacijos su Nemuno aušra, su liberalų sąjūdžiu. Taip, mes tos fronto narius visus ir pakvietėm. Taip, su kai kuriais kalbėsit, su kai kuriais dar kalbėsit. Tiesą sakant, jeigu prisiminus net ankstesnius kadencijas ir taip toliau, tai anksčiau galbūt taip greičiau tos koalicijos susiformuodavo. Bet manau, kad tam tikra dialogo kultūra, pamėginimo pasižiūrėti ir su tomis jėgomis, kuriomis galbūt ir galų gale nebus sudaryta vyriausybė, kiek yra tų, kaip sakant, bendrų sąlyčio taškų, tai man atrodo labai yra sveikintinas dalykas. Tai tikrai nebandėm galvoti apie naktinę, kaip sakant, koalicijos sudarymą, kad iš karto, kaip sakant, po rinkimų jau būtų. Man atrodo, tas procesas gana nuosekliai vyksta ir šią savaitę turėtų būti tam tikri sprendimai priimti. Ponia Savickai, jūs prieš tai panoramoje kalbėjote ir su tokia šypsena kalbėjote, vertindamas koalicijos formavimo eigą. Ne per ilgai užsitęsė procesas? Na, šito vietoje tikriausiai tik socialdemokratai gali pasiūlyti tempą, su kuriuo mes darbuosime. Bet čia šiandien buvo naujiena tokia jo, kokia čia buvo, mačiau tik šitą. Po susitikimo su valstiečiais, Palusko verdiktas, siekia 80 plus mandatų koalicijos. Ir aš nelabai supratau, ką čia reiškia. Čia Nemuno aušra reiškia. Formuodami valdančią koaliciją, socialdemokratai iš pradžių antradienį sutiko su Demokratų sąjunga vardan Lietuvos, o vėliau su Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga. Šie rodė norintis būti koalicijoje, socialdemokratų kandidatas į premjerus Gintautas Paluckas kalbėjo siekiantis suburti plačią 8 plus mandatų koaliciją. Tam tikriausiai reiktų priimti dar ir Nemuno aušrą. Pokalbis buvo konstruktyvus, aptarėme nemažai programinių dalykų. Ja, žinau, kad bus Nemuno aušra. Ar valstiečiai žalėjai yra trečiojų centro kairės koalicijų dalyvių politikė? Teigia, gali būti palašytas, kad valstiečiai ir Nemuno aušra, arba vardan Lietuvos Nemuno aušra plius dar, bet, jo, bet panašu, kad nu, jau kurį laiką paleistas tas tipo Nemuno aušros galimybės, kaip čia rašyma, nu, pratinimas šitaip gal. Tai dar vienas apie pasimas rinkėjusios demų. Ne, jie taigi nesakė, kad Nemuno aušra jiems, jie kaip tik labai aiškiai parodė, kad jie neturi principinės pozicijas jokie. Nes jie sakė, kad netmeta, tada kai prezidentas pasakė, kad oi, čia reikia briežti liniją, tada jie sako jo, tada prezidentas priešingai sako, ir jie vėl pakeitė nuomonę. Jie gal 4 kartus pakeitė nuomonę per tą mėnesį rinkiminės kampanijos. Tai buvo labai aišku, kad jie principinės pozicijos jokios neturi. Tada prezidentas, kuris, beje, visiškai socdemų marionetė ten buvo ir socdemų cheerleaderis, tada rašo pačioje pradžioje ten, kad, nu, Žemaitaičiui reiktų ten pasikeisti ir pakeisti retoriką ir tada svarstytina, labai akivaizdžiai ruošia tam jau kurį laiką ir dabar panašu jo, kad bus matyti. Bet jo, labai aiškiai pozicija čia jau buvo. Na, jie dabar kalba su visais, tipo, bet jeigu nori 8 plus, tai tada jam neužos kaip ir reikia. Žitai, socialdemokratai antradienį buvo susitikęs Demokratų sąjungą vardan Lietuvos, kurie vadovauja Saulius Kornelis, politikas teigia, kad partijų programos iš tiesų sutapo labai puikiai, bet demokratai kolegams socialdemokratams labai aiškiai pasakė savo nuomonę dėl nepageidaujimų koalicijos partnerių. Ja, realiai, vardan Lietuvos ir Kornelis
kaip suprantu, žaidžia tokį įdomų žaidimą, labai jau daug savo svorio mėto ir savo spaudimo daro, kas galbūt sosdemams nelabai patinka. Gali būti, kad šitoks vat, pareiškimas yra gazinimas sosdemo, vardan Lietuvos, kad jūs biškai nusiraminkit, arba mes su Nemuno aušra nueisim, žinai. Bet aš neįsivaizduoju, ką jie ten daro ir kaip jie ten tvarkosi. Bet jo, kol kas egės, neaišku, palauksim, pamatysim. Mes ir aš manau, kad vienas svarbus momentas, apie kurį mes dažnai pamirštam, galvodami apie skirtumą, kaip mes vertinam tas tikimybės, kokios koalicijos dėliosis, tai visų pirma buvo susijęs tuo, kad mes prieš antrąjį rinkimų turą ir apžvalgininkai ir daugelis politikų sakė, na, mažai tikėtina. Ai, bet kaip bebūtų, aš paskutinį kartą nežinau, kada tai kalbėjom, man atrodo, liberalai neturėtų eiti koaliciją su šitai žmonėm. Aš daugiau apie tai mąsčiau, man atrodo, akšlį neturėtų eiti. Man atrodo, jeigu eis, jie tik susilpnės su laiku ir gali praras balsų. Jeigu neis, jie greičiausiai tik įgaus balsų, žaisdami tvarkingai iš opozicijos. Man atrodo. Ten, kur reikia, vis tiek galės prabalsuoti, žinai, viskas atitinkamai, bet man aš kažkaip sudariu tokį viziją, kad man atrodo, jiems būtų klaidai dabar į koaliciją su jais. Na, kad trijų partnerių užteks, galbūt reikės keturių ir tikriausiai, kad nebus lengvų pasirinkimų ir ta dėlionė bus labai smarkiai sąlygota rinkėjų pasirinkimo antrajame ture. Dabar mes matome, kad iš tikrųjų socialdemokratų situacija yra, na, ganėtinai unikali, turinti daugybę skirtingų variantų. Akivaizdu, kad trijų partnerių tikrai... Na, šiandien kaip tik sakė, kad neis, pala, kur? Kur? Praleidau šitą. Turit nuorodą? Šit. Gentvilas visą, bram, aš nematau, LRT scrollinu, nematau. Bram, atvai randam tą, kur tą pasakė. Per tavo tris žinias kalbėjo Šmilytė. Gedvila paskui Nilsen paneigė. Au. Tai, I guess, nėra tokios informacijos. Arba bent jau netaip perteikė. Užtenka, akivaizdu, kad yra vienas variantas, kaip sudėlioti trijų partnerių koalicijas. Ir netgi, sakyčiau, yra teoriškai manomas ir dvi... Jie nemato galimybės būti valstiečiais, nemanau. Tai čia tai raudona linija, aiškiai, valstiečiai, man atrodo, nėra 100% raudona linija, bet Žemaitaitis jiems buvo, man atrodo, valstiečiai buvo, bet čia ne apie tai, ar su sosdemais jie turėtų iš visai eiti, tarkim. Dviejų partnerių plus nepriklausomų frakcijoms narių dėlionė. Nes kad jeigu nemanau šar bus, kad jų nebus, tai čia faktas, čia ne apie tai aš kalbu. Kurios užtikrintų daugumą. Taip, kad akivaizdu, kad socialdemokratai šitoje situacijoje turi platų pasirinkimą ir manau, kad logiška išnaudoti na, variantus įvertinti, kuri koalicija būtų visų pirma nuosekliausia programiškai, bet ir koks formatas užtikrintų tai, kad ta sudėtis prie stalo esančių koalicijos partnerių būtų tokia, kuri duotų stabilumą ir prognozuojamumą ir galimybę suburti tokią komandą, kuri gebėtų įgyvendinti koalicijos programą. Tai aš manau, kad pasirinktas kelias yra toks, na, galbūt ilgesnis, įvertintis visas šitas galimybes ir tuomet tikimės, kad bus toksai, kuris duos tvirtą pagrindą. Taip, pone Gentvilai, norėtų reaguoti, nes jūs irgi esate tam sąraše, su kuriais dar kalbėsit. Labai ačiū, kad pakvietėt, bet aš nesijaučiu to plataus fronto narys, niekas mums neskambino, nežinau, kam mes ten reikalingi, tikrai socialdemokratai yra tam tikroje komforto zonoje. Aš beje sampratau jų šitaip, galima daryti keturių partijų koaliciją, turėti konstitucinę daugumą, bet turėti silpną daugumą, nes keturios partijos drastys kiekviena į savo pusę. Galima turėti dviejų partijų daugumą su keliais nepriklausomais, tai yra 70 keli, taip kaip mūsų dabartinė Seimo dauguma, ir ta maža dauguma gali būti stabilesnė, kadangi tik dvi partijos turi savo interesus, kuriuos reiškia. Ką pasirinks socialdemokratai, žiūrėsime. Mes nesijaučiame esą šito proceso dalimi, kaip sakau, ačiū, kad pakvietėt, bet tas platus frontas mūsų neapėmė, jaučiu neapims ir matau, jeigu ir pakvies mandagumo skambučiui, mes tikrai atsiliepsime, kavos arbatos išgersime, bet manau, kad mes jau esame susitaikę su opozicijos vaidmeniu, kuris yra garbingas ir aš pažadu, būsime garbingo, o ne kvailo. Gal dėl to neskambinat, kad jau susitaikė liberalai su opozicijos vaidmeniu? Nu, tai patiems liberalams yra galbūt pasakyti, ar jie susitaikė, ar nesusitaikė. Kaip ir minėjau, man atrodo, šitos kalbos, šitie pokalbiai labai yra svarbus bendram tonui uždavimo po, kaip sakant, vyriausybės suformavimo. Tai yra būtent, na, nes tiesą sakant, mūsų pati programa buvo vienybės programa, mes matome, kad sudėtingais laikais, kokie yra dabar, tai reikėtų ieškoti daugiau. Beje, aš jau vieną video įdėjau, man atrodo, Karalystės Rusijos, mano tas antras kanalas, kur būtent šiandieną Gentvilas per Seimo posėdį rytinį šiek tiek
turbūt parodė, ko galima tikėtis iš jų opozicijoje, jeigu dirbtų. Taip įdomi, gražiai žaidžia. Viskai kitaip negu opozicija dabartinė. Tarkim, galėsit pažiūrėti video ten, žodžiu. Rytoj dar bus keletą video irgi, kur Gentvilas su Leipute irgi biškai apsikalbėjo dėl tam tikrų projektų, kur sosdemai kaip ir pasiūlė anksčiau, kaip dirbdami opozicijoje, bet dabar juos vis tiek pušina toliau, kurie gal nėra labai ten ypatingai ir geri ar nu, apsimokantis. Anyway, čia atskiriau temą. Sąlyčio taškų negu skaldymuose ir šiuo atveju tas pats... Kas čia ką tik kalbėjo, kurios partijos? Šitas žmogus ar šitas žmogus? Šitas? Čia yra... Pala, šitas? Kaip jo vardas? Kaip to mimo vardas? Bad luck. Ne Brian. Ne. Kaip, blėt? Ne Gentvilas, ai. Blėmbu, pala, priminkit, į Gentvilą tas mimas, koks ten yra mimas? Šitas, blėt, kaip jisai... Kas jis toks? Kaip jis vadinas? Jis turi savo vardą. No Pain Herald, taip, blėt. Nustabu. Gentvilai, ką veikia čia? Gerai. Žiūrim, sveiki. Ir aš pažadu, būsime garbinga, o ne kvaila opozicija. Pone Kučinskai, gal dėl to ir neskambina, kad jau susitaikė liberalai su opozicijos vaidmeniu? Nu, tai patiems liberalams yra galbūt pasakyti, ar jie susitaikė, ar nesusitaikė. Kaip ir minėjau, man atrodo, šitos kalbos, šitie pokalbiai labai yra svarbus bendram tonui uždavimo po, kaip sakant, vyriausybės suformavimo. Tai yra būtent, na, nes tiesą sakant, mūsų pati programa buvo vienybės programa, mes matome, kad sudėtingais laikais, kokie yra dabar, tai reikėtų ieškoti daugiau sąlyčio taškų negu skaldymuose. Ir šiuo atveju tas pats, kaip sakant, dialogo kultūros arba nearogantiško bendravimo, tam tikras devizas, jisai mums yra, kaip sakant, tam tikras imperatyvas, kuriuo vadovaujamės ir dabar, kai kalbame su partijomis. Taip, vienas toks pokalbis šiandien jau vyko, pone Žemaitaitis, jūs buvo susitikęs su ponu Palucku šį rytą. Ir sąlyčio taškų, dabar ko gero tų susitikimo esmė, ne? Pasižiūrėti, įvertinti, kiek yra sąlyčio taškų. Kiek jūs suradot? Taip, apie 60-70%. Tai mes tikrai turėjom gerą pokalbį produktyvų, apie valandą pokalbis užtruko, tai jie... Supratau, socialdemokratai atliko namų darbą, įvertino mūsų programinius tikslus uždavinius, pasižiūrėjo savo, perėjome, tarkime, apie tą patį biudžetą, kuris yra minusinis, pažiūrėjome apie fiskalinę drausmę, pasižiūrėjome iš tikrųjų apie iššūkius, kurie laukia Lietuva, kada pirmininkaus Europos Sąjungai. Tai vėlgi labai svarbus atsakingas momentas yra valstybei, mes pažiūrėjome dėl mokesčių politikos, ne, mūsų partija sako, mes 2 metus negali mokesčių judinti, socialdemokratai sako, kad reikia dabar, pabandėm su Gintu padiskutuoti, na, jeigu taip įsivaizduotumėm, kad yra, tarkime, plati ta koalicija, konstitucinė vadinama ta koalicija arba didelė koalicija, tai ar mes puolame iš karto mokesčius, ar mes puolame pasistebėti, ką reikėtų keisti, na, tai jeigu mes mokesčių padarom šią Seimo sesiją ir padarom nuo Liepos 1 dienos, faktas, kad tai yra chaosas. Nu, tai neina. Nu, tai reiškia, mes sutarėm, kad metus realiai būtų galima stebėti. Energetinkos sektorius vėlgi taip pat gynybos, karo gynybos finansavimas, na, jeigu mes norime 4%, tai reikia surasti nuo 700 milijonų. Tai daug tokių diskusijų buvo, aš sakiau savo matymą, nežinau, matyt, paskui grįžęs kandidatas į premjerus jau su partijos pirmininkė turėjo aptarti ir apsišnekėti. Nu, taip, pone Kryžanskai, dar jūs kokie sąlyčio taškai, jūs irgi esate vertinę? Jokios abejonės vertinom ir tai, kad kolegos neskuba, tai tik tai kalba, kad projektuojama kokybiška patikima koalicija, nes šitie darbai reikės padaryti labai rimtų ir tie darbai turės būti padaryti labai greitai. Nes ta pradžia, su kuria susidūrė socialdemokratai, šitie jau problemiška, ar ne, reikia padaryti viską, kad gerbiamos Vilijos Blinkevičiūtės dabartinis pučiamas skandalas užsimirštų, o užsimiršti tik tada, kada bus padaryti labai geri darbai ir nuo to tik tai mes galime įsitikėtis, kad vis dėlto tie sprendimai, kurie bus padaryti labai greitai, bus naudingi Lietuvai. O tam, kad jie būtų gerai padaryti, jie dabar būtent socialdemokratai renkasi partnerius, nes tikrai reikės sutarti ir dėl biudžeto. Ir dėl tam tikrų krypčių. Ir kiekviena, ko gero, frakcija skaičiuoja. Tai, kad centro kairė suprojektuota akivaizdu, ir tai darytų bet kuris, turbūt, tiek demokratai, tiek mes, tiek socialdemokratai, iš tos pačios daugumos, nes tų balsų užtenka ir dabar žiūrimas patikimumo klausimas, juolab, kada yra ir laisvų Seimo narių. Tai jeigu tas, kas suprojektuota dabar bus įgyvendinta, į tai, kad jisai dabar neskuba kolegos, aš dėl to sakau, kad tikrai džiugu, nes turbūt žiūri apie kokybę kalbą, apie patikimumą ir nuo to turėtų laimėti tik tai Lietuva. Nes projektuotis visus kitus variantus, tai dar daugiau iššaukti problemų, kurių eskalacija tikrai neduos naudos, o tik tai žalos, dėl to visi dabar susikoncentruojam į programas ir į darbus. O tai yra gerai. Pone Blinkevičiūtė sakė ir nuolat kartojo, kad prisiima formuoti vyriausybę kartu su prezidentu. Pone Jansonai, kokia prezidento atsakomybė? Šiuo atveju vyriausybės formavimas yra tiesioginė prezidento atsakomybė, tai yra personalinis jos formavimas. Jeigu kalbam apie valdančią daugumą, tai partijų sutarimo reikalas ir lauksime to sprendimo, ką prezidentas yra ir praėjusią savaitę sakęs, tas atsakingumas, taip, bet iš esmės po rinkimų
jau 8 paros praėjusios ir norėtųsi tų žingsnių jau matyti galbūt daugiau negu buvo padaryta pirmą savaitę. Na, be abejo, suprantame, kad ten ir ilgasis savaitgalis ir viskas, tai šiek tiek atėmė laiko. Vėlgi yra tam tikri teisiniai dalykai, kaip naujas Seimo sušaukimas, iš karto automatiškai turės būti renkamas. Šiaip gan liūdna būtų tokia iš koalicija, jeigu valstiečiai, žinai, Nemuno Aušra, labai išlikščių žmonių yra ten, va, Jėzau, nuo Gaižausko tų iki antivakserių, žemaitaičiai, Širinskai, nes net nekalbu apie socdemų šlykščius, kai kurios jie mažiau jų turi, bet tie ekstra šlykštus. Iš tų partijų rėti pavaldantieji bus dabar, aišku, kaip politikai, jie ne viską 100% blogai darys. Bet nenuginčiamai tai yra tai šlykštų žmonės, kitų lygių šlykštų žmonės. Ir kur suprantu, kad ten Šimonytė gali nepritarti jos pozicijai, bet jinai netokio šlykštumo žmogus, kad, nu, taip šmeižti, kaip koks Gaižauskas, kas šmeižia. Arba tas pats Ažolas, bet tas pats Žemaitaitis, kur literaliai teismuose paskui prasileidžia už ten visokius melagienas. My God. Gaižauskas ypatingo šlikštumo irgi. Bet jo, tas Jankūnas, jo šeši teismai pralošti prieš tą Žukauską irgi. Ar 5, net nepamenu dabar. Jo, tiesiog yra labai daug šlikščių iš tikro žmonių, kur galimai bus valdantieji. Seimo pirmininkas, akivaizdu, kad iki to laiko vienai par kitai partijos jau turėtų būti susidėliojusi savo pozicijas tam, kad tas procesas jau sklandžiai vyktų. Tai į visą tai atsižvelgsime, o kai ateis vyriausybės formavimas, prezidentas pagal konstituciją tokias, kokį vaidmenį turi atlikti, jis atliks. Ar jūs darytumėte išvadą, kad per lietai vyksta procesas, norėtumėte greitesnius? Ne, šiuo atveju jis nėra nei šiai akimirkai, jis nėra nei per lietai, nei per greitai, jisai yra toks, koks yra. Ar galėjo pirmą savaitę būti kiek sėkmingesnė ir sutelkta daugiau į darbus negu į asmenybių aptarimus, tai be abejo. Bet šiuo atveju turime šią savaitę ir matyt, kadangi socialdemokratų partijos lyderis žadėjo, jog, arba kandidatas į premjerą žadėjo, jog šią savaitę jau bus viskas susidėliota, tai tikimės, kad iki to penktadienio vieni ir kiti atsakymai bus. Taip, ponia Gentvilai, norėtų pasakyti. Tikras, ar čia viskas konstituciškai tiksliai pasakyta? Žiūrėkite, kas dabar vyksta? Dabar vyksta ne vyriausybės formavimas, kur prezidento galios yra apibrėžtos ir yra žinomos galios. Tvirtinti ministrus ir taip toliau. Dabar vyksta Seimo valdančiosios daugumos atsiradimo gimdymo procedūra, kurioje prezidentui joks vaidmuo konstituciškai nėra numatytas. Tačiau akivaizdžiai matome, kad prezidentas ir prezidentūra aktyviai dalyvauja tos daugumos formavime. Aš nesakau, kad tai blogai, kad tai antikonstituciška, bet nepainiotime ir aš noriu, kad žiūrovai girdėtų, ką aš sakau. Dabar nėra formuojama vyriausybė. Kad prezidentas gali kviestis kandidatus į ministrus, mes tą pamatysime vėliau. Dabar formuojama Seimo valdančioji dauguma, o ne ministrai. Prezidentas rinkimuose dalyvavo labai aiškiai už tos demus. Prezidentas jau ilgą laiką advokatavo prieš konservatorius. Realiai jie tą patį elektoratą, to pačiu populizmu užsiminėjo, sakau, Blinkevičiūtė ir nusėdė iš to pačio mėšlo drėbti. Labai panašią retoriką naudojo antikonservatorių, tai kad Nausėda jau ilgą laiką buvo advokatuojantis ir reklamuodami socdemus, tai buvo labai labai aišku. Lygiai taip pat jisai jau kurį laiką atveria visas duris ir Nemuno Aušrai. Ir jam vienodai jokios principinės pozicijos apie konstitucijos pažeidimą arba antisemitizmą, jam pochui visiškai. Prezidentas, žinoma, gali neatsiriboti nuo to, bet čia yra labai slidi riba. Ir kai pats Frederikai sakai, kad žinoma, prezidentas prezidentūro aktyviai dalyvauja, bet čia ne vyriausybės formavimas. Arba jūs manęs negirdit, arba jūs manęs nesiklausote. Aš sakiau, kad prezidentas aktyviai dalyvaus vyriausybės formavime. Šiai akimirkai vienintelis veiksmas, kurį padarė prezidentas, tai yra toks pat, koks buvo ir 20-aisiais metais, tai yra pasikvietė visų į Seimą kliūvusių partijų lyderius aptarti, kas kokią galima koalicija galėtų matyti, kas su kuo galėtų dirbti, kas su kuo negalėtų dirbti. Vienintelis atsakymas, aiškus atsakymas, kurį išgirdome kalbėdami su partijų lyderiais, buvo, kad su konservatoriais, kuri čia ir nėra trūta proga, jau jokios koalicijos nebus. Visa kita yra partijų reikalas. Darykite koalicijas, dėliokite, kaip jums atrodo, kai ateis klausimai apie vyriausybę, prezidentas pagal konstituciją, ką turi padaryti, tai ir padarys. Čia prezidentas, aš galiu pacituoti, jisai vylėsi, kad klausimai bus sprendžiami ne ožiuojantis, ne pasinėrus į asmeniškumo okeaną, o siekiant, kad būtų rasti sprendimai. Tai pagrindinis lūkestis, taip dienos temai praėjusią savaitę sakė. Bet tas prezidentas, kuris labiausiai asmeniškumus pasileisdavo kiekvieną kartą, nes mažas mižnius yra. Kaip prezidentas. Kokių partijų koalicija tai padarytų geriausiai, be ožių, kaip sako prezidentas, Monijansonai? Turbūt ta partija, kuri nėra ožių.
Čia mato tokių? Nėra tokių. Nėra tokių Frederikai. Nėra. Reiškia, visos partijos iš esmės gali. Tai... Visos partijos tik. Jei prezidentas apibrėžė, jūs pakartojot klausimą. Jeigu partijos gali tarpusavį susikalbėti, jeigu partijos nori kartu ieškoti sprendimų Lietuvai, atitikti rinkėjų reikalavimus, akivaizdu, kad tai bus daugiau ar labiau ar mažiau centro kairės valdančioji dauguma ir centro kairės vyriausybė. Su liberalais, be liberalų, kiek jau ten centro bus, kiek bus, ar labiau į kairę ar mažiau, tokia jinai bus šiuo atveju. Aš vis dar nesuprantu, ką Lietuvoje kalba, kai turiu menį kairę. Kai Žemaitaitis pasako, aš kairė, bet jis kalba tik apie ekonomiką ir tada žiūri net pagal ekonomiką, jis nichuja ne kairė. Aš nežinau, apie ką jie kalba. Pas mus Lietuvoje, aš nežinau, apie ką jie kalba, aš nežinau. Pas mus... Kas būtų stupid, jeigu tik ekonominė prasme kalbėtų, aš tą suprasčiau. Bet tada Žemaitaitis nėra kairė. Bet vadina kairė. Bet esmė ta, kad o kodėl mes kalbam tik apie ekonomiką? Niekur pasaulį taip nekalba. Kaip tik pasaulį visur labiau apie vertybinės pozicijas, žmogaus teisių klausimai ir tokie labiau nustato į kurią pusę. Aišku, ekonomika irgi to dalis, bet bendrai paimant. Bet pas mus visiškai backwards, aš nežinau, kai sako, kairieji ateina, visokie, žinai, homofobai ateina, ten antivakseriai, čia kairieji? Kokioj planetoje čia kairieji? Ekonomiškai, I guess, bet tai nėra tada kairieji. Niekur kitur jie nebūtų kairieji, Amerikoje būtų far right iš viso. Aš nežinau, čia yra labai weird, yra. Lietuvoje klausytis tai yra žiauriai weird. Kai atrodo, egzistuoja tik ekonomika tada, bet vėlgi, tai irgi neteisybė. Nes kai Žemaitaitis buvo, nežinau pas ką, pas Urbonaitį laidoj, ar Jekilai, nežinau pas ką. Ir mėginu išsiaiškinti, pagal kokias pažiūras tu tada kairysis ekonomiškai, pagal kokią politiką, nes, nu, vardina ir klausinėja visko, jis nekairysis tada ekonomiškai, nežinau. Atveju nuo partijų, nuo jų lyderių ir nuo bendro nusiteikimo noro dirbti priklauso, kas su kuo galės dirbti. Dar mes nepriėjom iki to, kas su kuo galės dirbti, sako ponas Gentvilas, dar reikia susitart, kas su kuo dirbto, ką jau dirbs, tai čia bus kitas klausimas. Mane, žiūrėt kažką, ar jūs norėčiau kreiptis dabar, kieno žodis yra svarbesnis tariantis dėl koalicijos dėrybose, kalbantis Blinkevičiūtės ar Palucko? Mes turime derybinę grupę, kuris susideda iš 5, kaip sakant, žmonių. Ir matyti irgi, tai visada pirmininkas, nes ne kartą išsakyta žodį, kad mes nesame vieno asmens partija, ar ne? Tai iš tikrųjų yra įvairių nuomonių, nes ir tų koalicijos variantų yra tikrai gana daug. Gintautas Paluckas, kaip iškeltasis, nominuotasis, kaip sakant, kandidatas į premjerus, jokios abejonės rodo tam tikrą iniciatyvą, susitinka, ar ne, ieško tam tikrų variantų, veda tas aktyvesis derybas, bet galų gale, kaip sakant, spręs tiek Vilija, bet ir ne tik Vilija. Yra, kaip sakant, ir prezidiumas, ir taryba, tai socialdemokratai kaip... Kada taryba jūsų? Šią savaitę, ne? Taip, šį šeštadienį, galų gale priims tą sprendimą. Tai iki šeštadienio mes galim tikėti sprendimo dėl koalicijos? Taip, man taip, turėtų taip ir būti, nes galų gale, kaip sakant, partija yra didelė, pati didžiausia, gana decentralizuota, yra įvairių, kaip sakant, tam tikrų ir srovių ir panašiai, tai reikia ieškoti tam tikro bendro sprendimo. Iki šiol tą mes vienybę pademonstravome ir einame pakankamai tvirtai. Bet, kaip čia jau buvo ir minėta, yra tam tikros strateginės dilemas. Galima ieškoti labai plačios koalicijos, bet jinai galbūt nebus tokia labai tvirta. Galima turėti šiek tiek mažiau skaitlingą koaliciją, bet jinai bus labiau konsoliduota, kalbant apie programinius punktus. Tai va, taip, jūs lyginot, jūs asmeniškai, ko gero, žiūrėjot galimų koalicijos partnerių programas, čia jie yra. Kurios labiausiai tinka ir patinka jums ir sutampa? Tai čia nėra paslaptis, sakant, ir mano kolegos Vilniaus universiteto Tarptautinių santykių politikos mokslo instituto mokslininkai, jie turi mano balsas projektą, kur kiekvienas gali, kaip sakant, atsidaryti ir ten erdviškai viskas, kaip sakant, yra pavaizduota. Tai socialdemokratų ir demokratų pozicijos iš esmės sutampa trimis iš keturių pjūvių, kalbant apie ekonomiką, kalbant apie užsienio klausimus ir kalbant apie aplinkosaugą. Yra tam tikras išsiskyrimas, kai kalbame apie visuomenės vertybės, šiuo atveju mes čia esame gerokai arčiau liberalų. Kalbant apie valstiečių žaliuosius, lygiai taip pat yra pagal tas tris dimensijas esame labai arti. Tiesą sakant, valstiečiai žalieji truputėlį progresyvesni negu mes, kalbant apie klimato kaitos aplinkosaugos klausimus. Natūralu, jų pavadinimas yra taip pat ir žalieji, ar ne? Na ir tada dėl liberalų, kaip ir minėjau, yra tam tikras sutapimas, bet iš tikrųjų ryškiausias skirtumas yra dėl ekonominių klausimų. Tai mes esame, kaip sakant, kairiausi tarp šitų visų šešių partijų patekusių į Seimą, o Eugenijos Gentvilo atstovaujama jėga yra pati dešiniausia. Tai kadangi jūs vis tiek nusprendėt su jais kalbėtis, kodėl? Ne, pasakė, kad Eugenijus Gentvilas dešiniausias, jie
mėgina tik apie ekonomiką kalbėti, turbūt, aš nežinau, čia nesąmonė visiškai. Dar laiko iki šeštadienio, paskambins dar. Kodėl sprendimas su visais keturiais? Na, tiesą sakant, plėtojame diskusijas ir tiesą sakant, rinkiminių debatų metu nesikė buvo išreikšta idėja, kad galbūt galima būtų tokį daryti variantą, tarkime, socdemai, demokratai ir liberalai. Tai buvo tokios idėjos ir vėl pasikartosiu, bet keturi metai bus tikrai daug tų klausimų svarstumų ir panašiai. Tai iš anksto, kaip sakant, aptarti ir kalbėtis ir žiūrėti tam tikrus variantus tikrai manoma. Ir tiesą sakant, visiškai ir netmešiau to galutinai varianto, jeigu iš tikrųjų čia buvo minėta tam tikras užsiožiavimas, vis tiek yra tam tikras. Europoje įprasta daug labiau akcentuoti ekonomiką Amerikos vertybės. Ne, tai nėra irgi teisybė. Tipo, jo, daug labiau negu Amerikoje, sure. Bet pažiūrėk Europos parlamentą, labai aiškiai, pagal vertybinės pusės, kurie kairiai, kurie dešiniai, irgi. Ekonomika irgi svarbu, aišku svarbu, bet kas kairiai Europos parlamente, kas dešiniai Europos parlamente, labai aiškiai. Tie, kurie ten ir biškiai euroskeptikai būna, tie Europos dešiniai, tie, kurie ten ir už kariuomenę labiau prieš žmogaus teisės, visi tie dešiniai. Nes obviously, vertybės čia daug labiau visur tą nulėmė. Bet išskyrus Lietuvoj, pas mus kažkas visiškai fucking backwards, nežinau. Emocijos ir panašiai, tai visada yra, kaip sakant, gerai pasilikti tam tikrą atsarginį tam tikrą variantą. Kalbant apie Nemuno aušrą, tai programa iš tikrųjų gana trumpa jūsų, bet vis tiek yra debatai ir taip toliau, tos nuostatos, tai jo šiek tiek galbūt labiau išsiskiria, bet vis tiek, net ir šiandien dar prieš eidamas pasižiūrėjau jūsų tuos pagrindinius, kaip sakant, smūginius punktus, tai tikrai galiu patvirtinti apie 60-70% matyt sutampa net ir dėl tų mokesčių. Iš tikrųjų, tikrai mes nemanome, kad čia reikia kažkokių naktinių mokesčių reformas, priešingai. Mes kalbame, kad mokesčių pakeitimams reikalingas, kaip įmanoma, kuo platesnis visuomenės sutarimas, o tam be jokios abejonės irgi reikia šiek tiek laiko. Gerai, tai iš esmės trumpai tariant, kad vardan Lietuvos valstiečiai jums yra artimiausi, tik tai yra viena bėda, jie nenori kartu dirbti. Jūs turite strategiją? Palauk, aš noriu pana Kudžinsko, paskui pana Gaižauskas. Jūs turite strategiją, sumanę, ar jie galėtų kartu dirbti, ar nieko apie tai negalvojate? Tiesiog palikas, savėgite klausimą. Prieš diskusiją visai maloniai visi kartu. Kaip vadinti žmogų, kuris yra už absoliučiai laisvą rinką, bet už, nežinau, tarkim, gėjų santykius reikia rinktis pagal... Nu, tai vadini laisvės partiečių tokį. Nes jau realiai laisvės partija pas mus. Nu, jie visam pasaulyje visur būtų visiškai leftistai. Bet ekonominės pažiūros pas jų, kaip suprantu, labai net dešinės buvo. Bet, I don't know. Bet jo, gal dėl to ir yra, kad pas mus, aš nežinau. Pas mus kažkokia biškai nesąmonė su kas kairiai, kas dešiniai, nes jokiam pasaulio scenarijui žemaitaitis nebūtų kairysis arba valstiečiai nebūtų kairiai. Jeigu versim ekonomiką, kokios ekonomiškos pažiūros, jo. Bet esmė, kad man atrodo, verlapo būna ir daug kas arčiau centro ekonominė būna ir panašiai ten... Kitaip yra. Kai vertina pagal leftistas, ten right wingeris arba right left, praškai visur, kur tik esu ever skaitęs ir matęs kontekste realiai vertybiniai žmogaus teisių klausimais, ten, nežinau, visais apart ekonomiškais, tai aš nežinau. Tu čia šnekėjomės, aš tikrai matosi, kad tikrai gali dirbti ponas Dainius su Luku. Kaip lyderiai, klausimas, bet tiesą sakant, visą laiką yra minima, kad čia yra geopolitinė krizė, kad čia yra labai yra sudėtinga ir taip toliau. Tai aš manau, bet kuris atsakingas, valstybiškai mąstantis lyderis tikrai galvos labiau ne apie save, o apie visą Lietuvą, ar ne? Ir tikrai, manau, esu įsitikinęs, kad tikrai galim ieškoti sutarimo, net jeigu buvo kažkokie tai tam tikri asmeniškumai. Gerai, ponia Gaižauskai, prašau, norėtų būti. Iš ties dėl to negalėjimų dirbti. Tai čia ta politika, jeigu mes matom tiek iš išorės, tiek iš vidaus galbūt. Iš išorės tai tą matom, ką nušviečia žiniasklaida. Ir žiniasklaida daugiausiai akcentuojasi į tam tikrus, aš vadinu jau visą tai spalvomis, ne konfliktus, tarp politikų, asmeninius gyvenimus. Nes tada žmonėms darus ta politika įdomi, ją žiūri ir bežiūrėdami tuos konfliktus, kažką išgirsta ir iš politinio gyvenimo. O realiai ta pati pilkoji, ta zona, kur nieks nemato, tai viskas vyksta visiškai kitaip. Jeigu lyderiai kažkur tai pykstasi, tai dar nereiškia, kad nesutaria partijos arba nesutariam dėl tam tikrų vertybių. Per šią kadenciją, jeigu jūs žinotumėt, kiek mes vienas su kitu vienas kitą kuo išvadinę, aš tai pasakysiu, ar ne, jeigu būna kažkokios tai emocijos ir taip toliau, tai sakytumėt iš vis, kaip čia kažkas tai dirba nesugriuvė. Nieko panašaus. Jeigu yra sutarimai ir dabar ką mes darėme, ar ne, pirmiausia, kai surinkom darybinę grupę, pirmiausia, pasižiūrėjom, ar mes turim raudoną tą liniją, dėl kurios mes negalėtume eiti į koaliciją. Tokios nėra. Yra tik tai tam tikri klausimai, dėl kurių mes galėtume padiskutuoti. Vienas iš jų, kaip išvardo dėl mokesčių, nes mes pasakėm, mokesčių nenorim, ar ne, bet socialdemokratai kalba apie mokesčių reformas ir taip toliau, bet mes tada žiūrėtume, kad mums dėl to būtų labiausiai apginama vidutinės ir žemiausios pajamas gaunantis, jeigu tai kalbama apie didesnius mokesčius, visą laiką galima sutarti. Dėl Sauliaus ir Ramūno konfliktų, kuris daugiau išpūstas, ne, tai yra tik tai
sakau, spalvos, kurios visiškai neturi įtakos. Nu, kaip jūs Pustasienės įsveikinat? Aš jums pasakysiu tai. Manau, kad tiek Saulius, tiek Ramūnas Karbauskis mažiausiai vienas apie kitą galvoja iki to momento, kol jų nepaklausė žiniasklaida. Svarbiausia tai yra vertybiškai ir ar mes įgyvendinam programos tam tikros dalis, ar tas vertybiškai. Ekonominis klausimas, turi poziciją ar nelabai? Nežinau. Čia bus dalykas, kurį aš pamėginsiu išsiaiškinti per ateinančius 4 metus. Aš nežinau, ar aš galiu save centro vadinti ekonomikoje, ne? Man kaip atrodo, mano limituotum žiniom, kaip man atrodo. Turi būti balansas, man kaip atrodo. Turi būti kažkur balansas. Turi kažkiek ir, nu, ir darbuotojų teisės turėti, ir žmogaus teisės rūpėti, ir turi kažkiek intervenciono būti valstybės, kad prižiūrėti. Tai negalima tiesiog visiškai laisvai turėti. Lygiai taip pat, jeigu per daug užlimituosi, užspausi, nu, tiesiog sunaikinsi. Tai negalima visiškai kontroliuoti, nu, ir sakyti, žiūrėk, 9% pelno turi darbuotojų išdalinti. Nu, tipo, tai artėjom arčiau centro. Dabar, kur yra tas centras, vat aš nežinau. Nes galbūt yra centras, kad tu, pavyzdžiui, nuo kiekvieno ten, nežinau, 100, tarkim, eurų realiai pelno, kurį gautum, 10% palygint turėtų eiti į tą pusę. Nu, tarkim, jeigu taip galima skaičiuoti. Galbūt čia būtų centras, o galbūt čia būtų kairėjų. Galbūt jau gan stipriai kairė. Aš nežinau, kur yra tos ribos. Techniškai, man atrodo, turi būti balansas kažkoks. Kažkur yra tam tikrose rinkose, tam tikrais šitais klausimais turi būti balansas. Negalima nei vieną, nei kitą pusę tiesiog nert. Tai aš dėl to sakau, kad gal tokios centro labiau pozicijos būtų. Bet jeigu ta skalė, kur yra centras, iš tikrųjų yra biški pasislinkus, o ne tiesiog neutralu, tai tada mane padarytų arba dešinė ar kairiai pusė. Nu, bet jo, aš nežinau. Bet tai tą klausimą pamėginsim atsakyti daugiau biškai domintis ir gal pasikviečiant žmonių kokių pašnekėt, pamėginsiu sveikinti. Nes aš techniškai nežinau, kurios klasifikuotųsi tam kompase, koks jis bebūtų. Nes ir tie dalykai, man atrodo, turi gan gerų argumentų ir man atrodo, turi būti balansas išlaikytas. Kurias mes sakėm, kad mums yra svarbiausios ir įsigendina ir ar galim tą padaryti kartu su koalicijos partijais. Tiek su demokratais, tiek su socialdemokratais, tiek jūs galite. Lietuviai neturi teisės būti raštingi. Aš žinau, Vilhelmina, apie ką tu kalbi, aš skaitau tavo ir aš nesuprantu, ar tavęs kažkas klausė. Aš dabar pirmą kartą atsakiau, bet aš jau ignoravau ir tiek. Atėjo pareiškė, kad konservatoriai yra, kartais nesutinka, bet visada įdomu. Ok, I don't care, kad tu konservatoriai ar kažką. Dabar apie raštą, lietuviai neturi teisės būti raštingi, čia su kitu žmogum kalba, ir rašinėti angliškais žodelyčiais, Karlius taip pat turi šitą įdą. Tai nėra įda. Tavo nuomonė tai įda, tai nėra įda. Kalba jobai yra įda, kalba jobizmas yra įda. Anglicizmai nėra įda. Tai yra natūrali komunikacija tarp žmonių visame pasaulyje tūkstantmečius taip veikia. Tai yra natūrali žmogaus kalbos raida. Ir tas sako net neš, o sako tie žmonės, kurie tyria kalbas. Visam pasaulyje žmonės skolina žodžius iš kitų, biškai iškreipia to žodžius, paverčia savai žodžius, jinai mutuoja, jinai adaptuojasi, keičiasi, naudojami iš naujo žodžius, perfrazodami juos kitaip, kurie atėjo iš kitų kalbų ir tai vyksta visur. Vieninteliai, kas yra įda šito klausimu, tai tie žmonės, kurie įsitikinę, kad yra viena taisyklė ir tu negali angliško žodžio pavardoti, nes tai įda yra, va tie žmonės, va tas įsitikinimas iš tikrųjų yra įda. Nes tai parodo nesuvokimą, kaip iš tikrųjų kalba veikia. Ir kaip žmonės naudoja kalbą visam pasaulyje per tūkstantmečius. Va čia yra įda. Kalba jobų įda, o ne tai, kad aš anglicizmą pavartoju. Tai va, būkim labai aiškiai ribas, nubrėžkim gerai, kas yra įda ir kas ne. Tai ne, aš įdos neturiu. Įda turi tie žmonės, kurie va, įsitikinę va, tokius va, laiko, kad negalima anglicizmą naudoti arba anglicizmą panaudojus, čia yra įda. Ne. Gerai, išklausom Demokratų sąjungą vardan Lietuvos. Prašau, ponė Savickai, gal ir jūs galite dirbti su valstiečiais? Tai dabar yra keli svarbus momentai. Man atrodo, kad ką kolega Liutauras aiškiai sudėlioja, kad pirmą reikia žiūrėti tai, kas ir mums kaip demokratams yra svarbiausias punktas. Tai... Beje, koks tas pokalbis redakcijoje buvo, man atrodo? Kristina jūs pavardas? Ar čia jinai? Ne. Mane labai visą laiką siūtina žmonės ir visokie demagogai, kurie uzurpuoja kalbėjimą Lietuvos visuomenės arba tautos balsu. Tai man, pavyzdžiui, atrodo didžiausia nesąmonė statyti Basanavičiaus paminklą.
Ne, man atrodo, ne jinai, ne, ne Kristina jos vardas buvo. Tu ir aš, jie ne tiek daug tų video turi. Kaip tos moters vardas Kristina lygtais, bet ar tikrai? Ten ta, kur biškai buvo... O gal čia ji, Loreta? Žinoma klaidom. Tie žodžiai, kurios mums pataiso. Kodėl? Jo, šita, va. Loreta Vaicekauskinė? Va, aš visiems rekomenduoju šitą paklausyti. Čia šitą laidą. Iš mūsų kalbos turiu dingti visas pluoštas senųjų skolinių. Koks nors... A, jinai nuostabiai paaiškina ir pakalba, kas yra kalba ir kaip jin turi veikti ir kokią... Kokią meškos paslaugą padaro žmonės, kurie gazdina žmonės, kad lietuviai pradeda bijoti lietuviškai kalbėti, kad bijau klaidą padaryti, nes tokie žmonės prigazdina, kad čia įdo anglicizmą panaudoti. Ir jinai labai labai gražiai šitą temą pašneka. Okay. Ir teisingai. Okay. Nes pritarė man. Programinis nuoseklumas. Ir čia tikrai sutinku su to vertinimu, kad socialdemokratų, demokratų programos yra ypatingai artimos, kažkokiu pats dariau irgi savo analizę, raudonų lydių nematau. Ir tai stiprintų koaliciją dėl tokio nuoseklumo programos prasme ir būtų mažiau poreikio iškoti kažkokių kompromisų, kurie silpnintų ir reikalauti atsitraukti tam tikrų pažadų, kurie buvo duoti per rinkimų kampaniją. A, ir dar Rūta tada atrašė Laisva Lietuva ir Vilhelmina parašė Laisvė ne čia, Rūta. O kas jūs tokia, kad nuspręs, kas yra laisvė, kas ne? Laisvė ir yra tame, kad mes galim asmeniškai nuspręs, kas yra laisvė. O ne jūs nusprendžiat, kas yra laisvė kitiems žmonėms. Kokie šlykštų žmonės su savo įstikinimais ir tada jie mėtosi. Labiausiai užsispaudė žmonės. Jie nuspręs, kas yra laisvė. Jie nuspręs, kas yra teisinga kalba. Jie nuspręs viską. Ir tą, ką jie nuspręs, taip ir yra. Tai ne, jeigu mes nusprendėm, kad Lietuva laisva, tai tada ne. Ne, tu nuspręsi, kas yra laisvė. Kaip norim, taip kalbam. Okay. Ne. Mano supratimu, tai yra labai svarbus momentas. Uh-huh. Tačiau nepriklausomai nuo to, ir tas yra atspindėta demokratų valdybos sprendime, kurį mandatą ir lūkesčius mes išsakėme ir patikėme socialdemokratam, nepriklausomai nuo to, kad ir koks būtų koalicinis sutarimas, jisai bus tik tais geras popierius, jeigu mes jo negebėsime įgyvendinti. Tam, kad mes galėtume įgyvendinti koalicinį sutarimą po to vyriausybės programą, reikia turėti tokią koaliciją, kuri gebėtų grįsti savo dialogą, na, tokių pasitikėjimų, pagarbą vienas kitam ir pasiūlyti asmenius, kurie gebėtų nuosekliai 4 metus, nepriklausom nuo to, kokie geopolitiniai vėjai čia papūstų, įgyvendinti užsibrėžtus uždavinius. Tai dabar ta retorika, kurią mes matėme rinkimų kampanijos metu, nu, jinai tikrai nepasėjo pasitikėjimo. Tai jeigu kolega Dainius ir kolektyvas yra pasiruošę, tame tarpe Ramūnas Karbauskis atsitraukti nuo visų tų asmeniškumų, nes ne asmeniškumo esmė. Ar mes galime iš tikrųjų grįžti prie konkretaus darbo? Ar galime įsipareigoti tai, kas tarp mūsų socialdemokratų ir demokratų yra aiškiai programose užprogramuota? Didesnis perskirstymas, didesnis mokesčių progresyvumas, didesnis gynybos finansavimas be jokių ten burtažodžių. Tai yra mūsų mandatas, gerai, kuriam reikia patikimų partnerių. Gerai, ir tie patikimi partneriai gali būti valstiečiai, jūs kviečiat ką? Dabar susitaikyti, pamiršti nuoskaudas ir dirbti vardan Lietuvos? Mes esame pasakę, kad tam, kad tie darbai būtų gyvendinti, reikia tokių partnerių, kurie, na, tikrai būtų demonstravę nuosekliai, kad ne įžeidimais, o abipusių pasitikėjimų dirbti. Ponas Karnelis žino, ką jūs sakote čia? Be abejonės. Kas tie partneriai yra, be abejo, iniciatyvos teisė socialdemokratų kviesti, bet aš tikrai turiu daug abejonių, ar dabartiniam formate mes susitartume. Aha, turite abejonių ar dabartiniam formate susitartume. Taip, ponas Gentvilas norėjo vertinti, prašau. Tai... Aš tik pasakysiu praeitį prieš 4 metus. Iš mūsų buvo atsiskyrusi Laisvės partija nuo liberalų sąjūdžio, turėjome asmeniškumų, turėjome visokių, na, nuomonių. Niekada garsiai nepavadinome išdavikais, kaip dabar Karbauskis pavadino jau prieš antrąjį turą Saulius Skvernelį išdaviku. Ir aš tikrai siūlau, jeigu jūs norite dirbti, galvoti apie valstybinius reikalus, teks įveikti šitos asmeniškumus. Kaip mes su Laisvės partija pasirašėme sutartį, dirbome traškėdami, pasiginčydami, bet niekada neskambėjo tokie dalykai, kaip čia koalicijos formavimo metu skamba, vis dar skamba. Todėl aš netičiu, kad bus koalicija iš šitų 3 partijų. Aš manau, kad atsiras kitokie formatai. Greičiau matyti socialdemokratai atsiduos Nemuno aušros spinduliams. True. Negu šitos 3 partijos, tai yra valstiečiai, demokratai ir socialdemokratai sudarys. Jeigu reiks, mes kaip liberalai prieš savaitę esam pasakę, durys atviros ir pas mus. Tačiau po to, kai prioritetas atiduodamas valstiečiams ir Nemuno aušrai... Vilčiausiai gentlašė on the money. Mes truputį duris priveriam. Mhm, taip, pan Žemaitaitis nuolat reaguoja. Paskui ponas Gudžinskas, prašau. Labai patinka, kaip ir prieš pirmą turą, taip ir dabar. Visi kažkaip apie tą Nemuno aušrą. Na, jums čia tai pavydas yra, kas, nu tai ateikit pas mumis į partiją, mes priimsim jumis. Nu, ne, tu šiukšlės ir melagis, ir visuomenė šiukšlė ir melagis, ir konstitucija grubiai šiukšliai pažeidęs, ir prieskas laužė šiukšlė melagis, skaldytoja šiukšlė melagis. Gerai, tavo sąrašas su Širinskiene, ta bautizmo greita kalbės meistrai, urodai šiukšlės melagiai.
Va, ok, išsiliejom. Nes mes, nu, kodėl čia mini tą labai aiškiai mini nusikaltelių partiją. Čia, nu, bet yra labai aiškas priežastis, kodėl taip mini ir kodėl naudoja kaip pavyzdį. Iš visų vatnikų, kurie labai gerai, kad nepraėjo, jūs esat vieni blogiausių, kas Lietuvoje egzistuoja iš vis. Dabar valstiečiai, aš sakyčiau, gali būti, kad netgi blogiau yra. Ten nuo antivakserių, psichų ir viską. Bet labai sunku rasti blogesnius šlikštynės, negu kad Žemaitaitis ir ta pati Širinskienė. Tai čia visų pirma, tai aišku, visi supranta, kodėl Nemuno Aušra mini kaip tuos, kur, nu, kad tu atsiduodi kaip su dugnu, kaip jau su velniu sandoriu sudarai, nes taip ir yra. Jis nesupranta čia, kodėl mini perį, kad ne, nieks nenori perį, todėl ir minimis kaip outsiderius, su kuriais vat, reikia parsiduoti ir, kaip čia, savo paminti vertybės, kad eitum su jumis į koaliciją, ką realiai Socdemai laisvai gali padaryti, nes jie jokių principinių pozicijų neturi, yra išlykštus. Savo viešpatė. Nu tai va, tai dabar žiūrėkite, gerbiamas Augi, nu teisingumo dėlį. Tai Nemuno Aušra atsirado šiandieną pirmadienį, trečiadienį prezidiumo posėdį, priėmė sprendimas, kad mandagumo telefonas. Su valstiečiais, Ramonas Karbauskis antram turė, atvažiavo, pasveikino ir panašiai. Tai čia žiūrėkit, kaip sakant, prie mūsų būkit malonus, bet nekabykit. Kitas yra dalykas, ką aš esu pasakęs, kad... Na štai žodžio laisvė, tai normalu, tokiai žodis. Jop, visiškai normalu. Žodžio laisvė ir visiškai normalu. Stabili dauguma, nieko nėra geriau šiandien valstybė. Nereikia gazdinti su regioniais kažkokiais ten perversmais ar dar panašiais. Nu, nežaiskite konservatorių žaidimą. Konservatoriai užkūrė tą plokštelę ir mes konservatorių žaidimą žaidžiam. Atsistraukim nuo jų, pažiūrėkim, ką centro kairė jėga gali pasiūlyti naujo, kokie gali būti proveržiai ir kokie turėsim naudą. Dabar mes jau vėl žaidžiame konservatorių žaidimą. To nereikėtų daryti. Konservatorių čia nėra. Ne, aš, bet jie tą daro. Taip, prašau, ponia Kudžinska. Nu, nežinau dėl konservatorių to žaidimo. Man atrodo, mes visi čia esame suaugę ir kalbamės dėl, kaip sakant, ant tų asmeniškumų jų reikšmės. Kaip tik šiandien buvo interviu su Sauliumi Skverneliu, 15 minučių, jo klausė, kaip jūs aiškinate, kodėl Karbauskis sakė, kad su teistu Gintautu Palucku jisai niekada neįs, kaip sakant, sudaryti vyriausybės, o dabar keičia tą žodį. Ir Skvernelio atsakymas, tai Karbauskis visada keičia ir nereikia vertinti jo rimtai retorikos. Tai jeigu taip, tai tada per rinkimus... Vis dar konservus kaltina, Žemaitis yra tas, kuris visą gyvenimą kaltins konservus. Kas bebūtų? Kas bebūtų? Prasidės trečias pasaulinis, jis apkase, batai pila, nu, vandenis skverbėsi šalta kojom ir jisai pasims maistą, žiūri konservai. Ir jisai blėt jobani konservatoriai. Jis, kas betsitiktų, jis kaltint konservatorius, visą laiką, forever, jis negali kitaip. Ten jau yra viška patologija. Kas bebūtų, kaip bebūtų. Socdemai kažką jam padarys, greičiausiai čia kažkas bus konservatorius slaptas planas. Kažkaip čia Landsbergis prikišojo rankas, neįmanoma kitaip. Kampanija kartais galbūt ir per nelyg. Nereikia manęs lėsti, pati nutilsi, nėra apie ką su jumis. Jo, visi protiškai neįgalus tai prašo, kai juos kritikuoji. Į nei vieną mano kritiką neatsakėjai, bet toliau rašinėjai. Apie žodžio laisvę nesupratai, toliau rašinėjai. Tau paaiškinau, kad ne tu nusprendi, kas yra žodžio laisvė, bet tu toliau mėgini primesti savo įsitikinimus, kas yra ar kokia turėtų būti žmogaus laisvė. Dabar nėra ką apie su jumis, bet nenustoji rašyti. Yra ką su mumis. Tiesiog tu nepajėgi diskusijos turėti, nes visų pirma, tu neprisijungi diskusijai, tu rašai čiate, o jūs tik tą ir sugebat. Tokie vat komentatoriai tik tą sugebat. Arba Facebook'o komentarus rašyti, arba YouTube'ai. Nes diskusijoje dalyvauti jūs negalit. Jūs neturit protinių galių net, kad dalyvauti diskusijoje. Nes diskusijoje aš iš karto paklausiu klausimą, pažiūrėjau, iš karto turėsit atsakyti jį. Ir kai atsakysit nesąmonę kažkokią, aš iš karto paaiškinsiu, kodėl nesąmonę pasakyti ir jūs atrodysit bukai. Kai tekstu jūs parašat komentarą, kai aš atsakau tokiem žmonėm, tada tiesiog ignoruojat, ką aš pasakau. Po 2 minučių sugalvojat protingą kažkokį atsakymą į visai kitą temą ir vėl jį parašat, nu, neprotinga, bet nesvarbu. Tai diskusijoje net nedalyvauja, tai jūs, va tokie žmonės, nėra apie ką su jumis. Jūs tik rašot tupus komentarus, nesiklausot atsakymo, visiškai nekeičiat savo pozicijos, kai ta nuomonė jūsų tupa. Svarbu ateit parašyti, kad aš konservatoriai, niekam nesvarbu kas. Svarbu kokie argumentai, ir jūsų argumentai yra tragiški. Ir tada, kai kviečia diskusiją kažkas iš tikro, pašnekėt, padiskutuot, kas teisus, kas ne, visą laiką, ai, nėra ką čia apie su jumis kalbėti, ai, nekalbėsiu. Čia yra apgailėtina, čia yra bukos visuomenės priežastis. Diskusijos vengimas, o tiesiog pilimas šūdų komentarų formatų.
Viskas galbūt laisvės žodžius. Irgi matyt, nereikėtų jau taip sureikšminti, nes ta rinkiminė retorika iš tikrųjų yra iš įvairių pusių. Ir pats dalyvau stebėjimu. Ir jo, iš 9% Lietuvoje ir youtuberių, ir žmonių, kurie kalba apie politiką, su manim apie daugiausiai dalykų galima šnekėti. Nes nei vienas iš jų nenori šnekėti su niekuom. Finalinius debatus, tai Saulius Skvernelis irgi pakankamai, kaip sakant, aštriai kalbėjo. Bet jeigu mes iš tikrųjų kalbame apie kažkokį tai konsoliduotą darbą, jeigu mes norime padaryti kažkokius tai esminius pokyčius, kalbant apie ekonomiką, tai visgi šių partijų, kaip sakant, programinės nuostatos yra arčiausiai. Ir dėl to aš tikrųjų čia būtų kreipčiausi, kaip sakant, į demokratus irgi, na, kaip sakant, galbūt peržengti savo tam tikras asmeninės ambicijas. Dėl Nemuno Aušros... Mes savo partijoje, aš galiu pasakyti labai atvirai, turime labai rimtų diskusijų dėl jūsų. Ar tikrai, kaip sakant, mūsų tapatybė būtų išlaikyta nuosekliai, jeigu mes kreipimės su jumis. Tai prašom, kaip sakant, neįsižeisti. Lygiai taip pat turėsime tada, kaip sakant, ir rimtų pokalbį. Tai kam gaištat laiką dėl manęs, nes yra jaunesnės publikos, kuri dar nėra tokia bloga ir tokia tupa. Ir aš tikiuosi blogą pavyzdį parodant ir paaiškinant, kodėl tai yra blogas pavyzdys, jaunesnis žmogus, kuris dar gal netoks pat ir netaps tokiu. Gerai, tai yra edukacija. Kalbiu su mūsų partneriais Europoje. Ir kaip sakant, taip pat yra, reikia taip pat suvokti tam tikrą geopolitinį kontekstą. Tai kaip valstybiškai mąstanti partija, iš tikrųjų, na, matome tuos trūkumus ir bandytume, kaip sakant, visgi ieškoti kažkokio tai, na, kaip sakant, tam tikro galbūt vidurio kelio, kuris galų gale neišsibuotų valstybės laivo. Tikrai galima, kaip sakant, galbūt ieškoti tam tikro bendradarbiavimo, bet jis turėtų turėti tam tikras labai, kaip sakant, na, stiprius saugiklius ir sąlygas įsipareigoję dėl tikrai. Bet tai būtų koalicinė forma. Prieš ar tiesiog paremsit balsavimą vieno kito klausimo? Žinot, bandžiuose vakarų demokratijose yra įvairiausių tų formų tų bendradarbiavimo. Tai surastumėt būdų, taip. Tai tikrai galima ieškoti, kaip sakant, čia tikrai yra erdvės pakankamai platiems kompromisams. Taip, ponas Savickas norėjo kokią sureaguoti kvietimą pamiršti nuoskaudas, tartis ir... Tai va, mes tą kartuojam ir kartuojam, kas man atrodo yra esminė žinutė. Tai pirma, čia jokių asmeniškumų niekas nekelia į priekį. Ir mes turėjome pilną platų susitikimą mūsų partijos valdybos ir kalbėjom ne apie asmeniškumus. Mūsų, ar tai buvo merai, ar Seimo nariai, ar išrinkti savivaldybos politikos nariai, kurie yra mūsų valdybos nariai, aiškiai iškėlė abejonę, ar tai būtų patikimas partneris, su kuriuo mes galėtume eiti užtikrintai į 4 metų programinių nuostatų gyvendinimą. Mhm. Ir dominuojantis požiūris yra tikrai ne apie asmeniškumus. Tai jūs vien vardžiai nusprendėt, kad tai nepatikimas partneris, ir kitas jūsų sprendimas nepasikeitas. Ir kitas esminis momentas yra, jeigu mes kalbame apie partnerius, ir va šiandien sako kolegos. Tai nežiūrėkime rimtai į koalicijos partnerio partijos vadovo žodžius, nes tai čia rinkimų kampanijos metu sakyti žodžiai, po to bus kitaip. Tai mes kitaip sakant pateisiname netiesos pasakymą arba netinkamą, čia bendradarbiavimui netinkamas na, žodžių naudojimą, kaip kažką, kas yra pateisinama. Ar tai yra tvarios bendradarbiaujančios koalicijos pagrindas? Čia turėsite atsakyti. Irgi kolegos pasakymą. Visi čia Seime, kurie buvo prisimenama. Na, išties mūsų su demokratais santykiai tikrai ne patys geriausi. Ir mes tikrai turėjome dėl ko pykti. Mus vadino kaip išdavystė, nes jiems sėdėjo mūsų mandatuose visi Lietuvos valstiečių žalių sąjungos. Tų konfliktų buvo. Bet žiūrėkit, kaip mums reikėjo susivienyti. Reikėjo iš Seimo salės apginti opoziciją iš jiems kartu. Jeigu yra kažkokie tai konfliktai, Saulius pirmiausiai kviečiasi kalbamis ir sutarėm ir mes balsavom visą laiką vieningai. Nors atrodytų tų nesutarimų, tų spalvų buvo ir bus. Šitoje ateinančio kadencijoje Lietuvos valstiečių žalių sąjunga frakcija mes jaučiamės labai patogiai, nes mes esame 8, ne tik 8, ar ne, bet mes galime garantuoti, kad jeigu mes sutarsim, tai bus 8 konkretūs balsai ir patikima frakcija, kad jeigu reikės dėl biudžeto, bus ekstra balsavimai, visą laiką galės skaičiuoti, kad su valstiečiais nebus problemų. Kaip mes buvom valdantieji, mums kartais trukdo kelių balsų, mes žinom, kad mes turėjom Lenkų frakciją, kuri niekada neišduos. Jeigu susirgs, tai vis tiek ateis prabalsuoti. Ir socialdemokratai tikrai geriausiai. Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga yra būtent ta, kuri dabar šit... Geriausias mūsų, kaip tas top of, cream of the top, kaip ten tas lekreme, blėt. Visa aukščiausiai gretinėlė. Lenkai, vat valstiečiai, nuostabu, amazing. Tavo savo, kaip sakyt, poziciją laiko stiprybę. Dar dėl liberalų. Kodėl aš galvoju, kad tikrai jūsų nesirinks ir jūs tai suprantat, ar ne? Aš tik savo nuomonę pasakysiu, nes irgi socialdemokratai ko gero skaičiuoja. Viena situacija dabar, nes nu, su Blinkevičiūtė ir taip toliau. Prieš pat rinkimus aukščiausias teismas dėl liberalų pasakė dėl teisto partiją. Aš nieko nesakau, ne taip toliau. Fonas labai nekoks, jeigu daryti vėl koaliciją su ta pačia partija, kuri ir buvo valdančioji dauguma ir pridarė daug problemų. Tačiau būtų pats paskutinis variantas, jeigu tikrai demokratai ir valstiečiai taip susipyktume, negalėtume eiti į koaliciją. Bet mes pasakėme, mes neturim jokių raudonų. Ir kai jūs kalbėjote, koks jūs geras būtumėte partneris, visą laiką žiūrėti į poną Gentį? Mes neturim jokių raudonų linijų. Čia nėra pliusas, by the way.
Cream of the crop, jo, toks išsireiškimas. Dėl to mes pilinės turim jam atsakyti. Puikaus jūsų bendradarbiavimo. Kadencijos pradžioje vieną sesiją turėjote opozicijos lyderį. Paskui taip plėtėtės, kad iki šiol nėra opozicijos lyderių. Nėra opozicijos lyderių. Mums buvo lengva dirbti. Bet įstatymus tuos, kurie buvo svarbiausia, priėmėm būtent. Ačiū, ačiū. Pone Jansonai, kaip jūs vertinat dabar bandymą susitarti? Gerai, kad Gaižauskui neleidė daugiau šnekėti. O kas vyksta šitoj studijoje? Tikit, kad gali pavykti susitarti? Užgniaužti asmeniškumus ir dirbti kartu? Be jokios abejonės kažkas su kažkuo susitars. Tai pirmas faktas yra labai aiškus, aš bežiūrėdamas tiesiog pabandžiau greitai galvoj suskaičiuoti, socialdemokratai turi praktiškai tiek pat mandatų, kiek keturios kitos partijos kartu sudėjus. Tai visiškai aišku, kad socialdemokratai bus ta dominuojanti jėga, kuri bus vienokia ar kitokia koalicija. Jeigu nesusitars dvi, matematiškai yra pačių įvairiausių variantų nuo dviejų partijų, trijų partijų, trijų anokių, keturių partijų. Sutarimas bus rastas, manau, kad jis nebus labai lengvas ir paprastas. Ir ta diskusija, kuri čia vyksta, ir akivaizdu, kad tų senų nuoskaudų taip lengvai nepamirši. Kita vertus, turbūt niekas niekada nevienyje partijų geriau negu valdžia. Tai visi tai matėme dešimtmečius, matysime ir ateitį. Taip, ponia Žemaitaitė, prašau jūsų trumpai. Šiek tiek gal trumpai, man tai kai kuris atvejis yra keistas, aš prisimenu 2012 metų, kada buvo formuojama vyriausybė, tada prisiminkit, socialdemokratams tiko ir darbo partija, ir tvarka, ir teisingumas, ir lenkai tiko. Tai rinkimų naktį buvo suformuojama. Jo, tai čia vienas niuansas. Dabar, ką aš čia vėl girdžiu, sunkiai įsivaizduoju, kad gali dirbti. Nu, aš jau dabar čia, ko gero, stoviu jau augio pusėje ir aš jau galiu įsivaizduoti, kom ten viskas baigsis. Tai jau vien balsuojant ir panašiai. Kitas niuansas, kada mes kalbam apie stabilumą, kada koalicijos būsimi jūsų partneriai aiškina, kad tu nepraėjai 5, o tu nepraėjai 7%, jeigu aš būčiau nėjęs, tai iš visų čia niekur nebūtumai patekęs. Ir maždaug kas tu čia toks esi ir aš būsiu Seimo pirmininku. Tai aš jau sėdžiu ir galvoju, viešpatėliau tu mano. 6 yra plus 2, o jau jie visus postus pasiema. Tai tiesiog aš noriu nuraminti realiai, įkvėpkit grino oro ir pasižiūrėkite, kas laukia valstybei, kokie turi yra iššūkiai ir kaip tą dalyką reikės padaryti. Ačiū, matysite atsakymą. Taip, formuojamas pratęsim po kelių. Gerai, čia jau labai daug žmonių kečias. 6 skirtingi žmonės Vilhelmina čia targetina, tai gerai, nustokit kalbinti ir viską, nes čia jau daug painiojimas gaunasi, nėra šansų žmogui 6 skirtingiam žmonėm atrašyti ir panašiai, tiesiog ignoruokit ir tiek nesvarbu, bet nevarykit ant viršaus. Keletą minučių ir paieškosim daugiau įkylančius klausimus atsakymų. Likit kartu su LRT. Lionė su politikais ir, na, jeigu galima sakyti, sustojom diskusijoje, gal sukonkretinkim iki, pavyzdžiui, konkrečių ministerijų. Ponia Gudžinskai, Gintautas Paluckas sako, kad jau šią savaitę bus aišku, kas gerai, bus mūsų koalicijos partneriai. Bus šeštadienį tarybos posėdį ir kaip pasidalins ministrų portfelį. Kokias ministerijas jūs planuojate atiduoti koalicijos partneriams? Tai galiu tik tai pakartoti, kas buvo jau mūsų lyderių pasakyta. Mums svarbiausia, mes galbūt žiūrime pirmiausia, kokias norime mes turėti ministerijas, ar ne, tai natūralu finansai, socialiniai reikalai. Taip pat manau, kad turime, kaip sakant, rimtą dėmesį sutelkę į sveikatos apsaugą, taip pat švietimą. Dėl kitų ministrų ir gynyba, tiesą sakant, lygiai taip pat mums yra labai, kaip sakant, svarbi sritis nacionalinio saugumo požiūrio. Man tada paties Gintauto Palucko buvo minėta, kad jeigu kalbėtume tada apie energetiką ar teisingumo, galbūt vidaus reikalų ir panašiai, tai tokios ministerijos mes matome, kaip sakant, ir per galimų partnerių tikrai gerų specialistų. Jolab, kad galbūt dar ir čia prezidentūra mes, kaip sakant, konsultuojame, diskutuojame, galbūt ir keisime, galbūt ir ministerijų skaičių. Dėl energetikos ministerijos. Taip, Paluckas toj studijoje taip pat yra pasakęs, kad galbūt reikėtų pradėti diskusijas. Restruktūrizuoti, nes savo brandžiose demokratijose visada naujai ateinusi valdžia gali kartais iš naujo. Tai ką jūs tada, ką jūs atiduotumėt, aš neišgirdau. Ne, tai mes kol kas tokios diskusijos partijos viduje neturėjome tokios rimtos, kad jau gal žiūrėtume, mes žiūrėjome labiau, ko mes, kaip sakant, norėtume pirmiausiai. O tada žiūrėtume, ir tiesą sakant, čia buvo labai geras demokratų pasiūlymas, tai yra vertinti ne tik tai pagal kvotas, bet ir pagal profesionalumą. Kas kokius turi geriausius kandidatus? Kas turi geriausius kandidatus, kad tikrai vyriausybė dirbtų, kaip sakant, kaip vienas kumštis. Taip, ponios Savickai, prašau. Na, čia iš tikrųjų ačiū už pagarsintą mintį. Man atrodo, kad labai teisingai ir nuosekliai laikėmės tos pozicijos, kad nėra kažkokio savitikslio kvotų pasiskirstimo ir dabar jūs kiekvienas ten savo kampuose tvarkykitės. Visų pirma, reikia kalbėti apie tai. Pirma, susitarkim dėl koalicijos. Tuomet dėl koalicinės programos žinosim, su kuo kalbamės, ir tuomet turėsim tą programą, ir tuomet galėsim kalbėti, kadangi jau kai turim koalicinę programą, tuomet mes turim bendrą uždavinį, kaip jį išspręsti. Tuomet galėsim pažiūrėti toj srity ar kitoj srity, kuri politinė partija gali pasiūlyti, na, kompetentingiausią specialistą. Ir tuomet jau pagal tai galėsim užsitikrinti. Nu, bet aš nerandu, aš ieškau to... aš ieškau to, prisimenu tą, kur ta mergina šnekėjo Vilniui. Lemba, aš mėginu surasti.
kur labai daug angliškų žodžių vartoja ir aš nepamenu keywordų dabar kaip ieškot. O gal čia šitas? Ne šitas. Pala, pasikeitė nuorodą čia. Užteršti pavojingų gyvsidabrio kiekių, taip teigia organizacijos Food Watch ir Blamboje ir Ispanijoje. Ne, čia rando meta linkus, nes turbūt nebegalioja Blambo. Nežinau, ar YouTube'e buvo... Da, nežinau, nėra. Jūs taip pat diskutuotina, na, pavyzdžiui, vardas, aš sutinku jūsų interesą lygiai taip pat dėl socialinės apsaugos ir darbo ministerijos pasiūlyti savo kandidatą. Nemanau, kad mūsų Linas, pavyzdžiui, Kukuraitis galėtų būti smarkiai prastesnis kandidatas į šią sritį. Manau, reikėtų pakalbėti apie tai, kokie bus pagrindiniai uždaviniai, ką tu įmėjai. Yra paspaudę mikro YouTube'ai? Gal koks šortas? Mes visi žinom apie kokį ten tą video, jo, bet... Ne, čia nematau bent jau šortą. Emilija, aš nežinau. Aš žinau, jos vardą aš nepamenu. Kur kalbėjo ten apie stilių savo, tą panikę. Kažką jos paklausė. Nu kaip rasti dabar tą? Ne, čia visai kažką ne tą metą. Ten, kur, žodžiu, kalbėjo angliškai apie savo stilių ir labai daug anglicizmų naudojo, aš tą norėjau ras, bet nežinau. Ministerijų per tos 4 metus reiks padaryti, kad galėtum įspręsti. Minėjot, krašto apsaugos ministerija lygiai, taip pat, manau, strategiškai labai svarbu kalbėtis. Giedrimas Jeglinskas ar Dovilė Šakalienė lygiai, taip pat stiprus kandidatai iš abiejų politinių partijų reiks padiskutuoti. Tokiu atveju, jeigu susitarsim pirmą dėl koalicijos formato, koalicinės programos, o po to jau kalbėsime apie žmonės ir pareigas. Prezidentas, ponia Jansonė, irgi užduoda toną pats pirmasis, pasiūlė kandidatą į reikalų ministro postą savo patarėją Aistę Skaisgirytę, kuri, pasak prezidento, pati tinkamiausia, socialdemokratų vienas iš lyderių Juozas Olekas sako, irgi matantis ją kaip gerą profesionalę, irgi vadintų ją vieną iš geriausių, o daugiau prezidentūros darbuotojų irgi gali pretenduoti ministrus. Apsibrieškim tiesiog. Kultūros ministras, sakė, būsi kažkada. Taip, šitoj pačioj laidoj, taip, ponia Jansonė, gal turi dar ambiciją. Pradėkim nuo apibrėžimų. Prezidentas pasakė, kad Aistės Skaisgirytė būtų geriausia ministrė. Bet jis nepasakė, kad būtinai jinai bus ministrė. Tai neužbėgime įvykimų žagių ir šiuo atveju vien... Sakai, gal šitas? Mano mėgstama, žinai, feministic reasons, girl, nu. Tie metai. Jo, apie tą kalbą feministic reasons, taip. Ačiū, plojus rūra, let's go. Turim. Kur semiesi inspiracijos stilyje? I mean, aš nusiskutau galvą dėl feministic reasons. Ir mano stilius labai inspirated by gal... kokie 30-ieji ir biški... Tiesiog mano stilius yra labai didelis miksas visko. Pradžiai išvėdė feminizmą. Ką manai, kai vyrai nešioja feministiškus drabužius? Amazing. Nes, ta prasme, kad ir pats sijonas, it doesn't ruin your masculine side. Ta prasme, alo, stop it. Ir man tiesiog žiūri patinka, kad vyrai gali jaustis gerai, nešiodami tą, kas jam patinka. Nes aš manau, kad tai yra... Tai net nėra drąsu, tai yra tiesiog, ką žmogus nori apsirengti, lygiai taip pat kaip drąsų. Viskas. Įrašinėkim šitą iš naujo. Nuostabu. Jinai nuostabi, tiesiog nuostabi. Kiek jinai žmonių užtrigirino? Kiek jinai iš tikro žmonių užtrigirino? Aš nepamenu, kai tas išėjo, čia susijant su to, apie ką mes šnekėjom čia va, šiandien, kur ten buvo komentarai užsitriginusių žmonių, ne už tokią Lietuvą kovojom, žinai, ir panašiai ten. Ir aš tada pasakiau, ne. Gal ne į tą būtent video tą pasakiau, bet tas point aš tada pasakiau, kad ne. Būtent už tokią Lietuvą ir kovojot, už laisvę jaunam žmogui būt savim, koks jis bebūtų.
ar kalbės labai krindžiškai su daug angliškų žodžių, fine. Jis turi tą pasirinkimą. Būtent už tai ir kovoja, už laisvą Lietuvą. Bet va tie žmonės, kurie nelabai supranta, kas yra laisvė, jie primetinėja savo taisyklės, kas pagal apibrėžimą nėra laisvė, jeigu tu primeti kitam savo taisyklės. Bet, nuostabu buvo, kiek tas klipas ekspauzino, atidengė žmonių, kurieliai įsižeidžia. Man labai jinai jokingai šneka, gerai. Bet jinai labai jauna ir tai yra jaunas žmogaus. Jisai taip su draugais bendrauja. Tai yra labai aišku, kokioje aplinkoje bendrauja. Lygiai taip pat kaip mes jaunoje aplinkoje, kai bendravom, buvo rusiškas kas antras žodis. Ir dabar neįmanoma man atsikratyti tų kai kurių keiksmažių ir visko. Jo, žodžiu. Žmonės, Viena akivaizdu, kad prezidentas tikrai vyriausybės formavime dalyvaus tiek, kiek yra konstitucijos įgaliotas. Kitas dalykas, kad konstitucija jį pareigoja ypatingą dėmesį skirti tiek užsienio politikai, tiek krašto apsaugai. Tai natūraliai ir visada taip yra ir buvo, ir priešiausiai bus prezidento žodis tenais. Bus turbūt labai svarus ir kalbėsime su partneriais. Visais kitais atvejais prezidentas vėlgi vertins, ne šiuo atveju gali partijos dėliotis ten tas kvotas vienai per kitai, bet galiausiai žiūrėsime į žmonės, kurie ateina į tam tikrą konkrečią ministeriją, tas užduotis, kurias išsikėlė savo pirmiausia koalicija, tiek koaliciniai sutartį, tiek vyriausybės programoje. Laisvė tos dalykas, kuris trunka labai trumpai nuo išėjimo iš tėvų iki įsitaisai žmona. Man laisvė trunka labai ilgai, I guess, tada. 18 metų išėjau iš tėvų ir dar iki dabar laisvas. Bet ne, žmonos, arba nebus niekad, arba bus, bet laisvės netiduosiu niekad. Kalbėsime apie darbus, kuriuos ruošiasi padaryti ministras, kalbėsime apie jo galimybes, apie jo gebėjimus padaryti tos darbus ir pagal tai vertinsime. Tai buvo 20 metais, tai bus ir dabar. Taip, ar kompetencija, pone Gudžinskai, bus vienas iš raktinių žodžių, nebūtinai priklausimas partijai, norint užimti ministro postą? Santuoka turbūt ne laisvės su neteisingu žmogumu, aigės. Arba tau tada ne tai svarbiausias dalykas. Nežinau, čia mes tą laisvę. Aš labai ypatingai vertinu savo laisvę. Kad aš, apie ką aš kalbu, kad aš galiu daryti, ką noriu savo gyvenimu. Ir jeigu man kažkas aiškins, kaip aš turėčiau gyventi ar dar ką, oi ne, aš tokiai žmonėmi bendrauju. Tokie žmonės yra vežys, bet kokios laisvės laisvos šalies, bet kokios. Tai ne. Aš gyvenu savo gyvenimą, aš darau taip, kaip aš noriu, aš jį konstruosiu taip, kaip aš noriu. Labai aš aukojau dėl to ir savo, kaip čia, finansus ten, kur reikėjo tam, kad neaukoju savo laisvės, pavyzdžiui, kad ten neturėt dirbti, kaip čia, kad nedirbt kokiam durneliui, kuris tau aiškins, ką daryti ir kaip daryti, kad to netiduoti, aš ten bet ką kitką daryčiau, kas, kur nereikės man to atiduoti. Aš apie tą laisvę kalbu, man tas ypatingai svarbu, todėl aš eigės niekad to šefo tokio ir neturėjau, beveik niekad. Man atrodo, čia yra, kaip sakant, vyriausybės jau formavimo tradicija, kad profesionalumas yra visada yra vertinamas. Mūsų partijoje yra tikrai daug profesionalų, tinkančių kiekvienoje ministerijai. Tai tikrai, kaip sakant, tikrai pasiūlysime tinkamus kandidatus. Kvotų principas yra vienareikšmiškai susijęs su mandatų pasiskirstymu. Tai čia jau nori, nenori, bet reikia tą turėti mintį. Lygiai taip pat, kad ir Seimo pirmininko postas, ar vicepirmininkai ir taip toliau, tas irgi turi būti skaičiuojama. Tai jeigu, tarkime, jų, pavyzdžiui, girdėjom, kad Saulius Skvernelis nori tapti Seimo pirmininku, tai klausimas tada, kiek jūs galėsite, kaip sakant, pretenduoti į ministrų pozicijas. Bet čia jau, kaip sakant, tam tikras jau, toks, kaip sakant, turgus. Tai žiūrėsime šios savaitės eigoje, manau, kad dauguma klausimų bus išspręsti ir visi klausimai turės būti išspręsti, kad nuo kitos savaitės jau tikrai Seimas galėtų dirbti pilnu tempu. Naujas. Ar tai reiškia, kad jūs po savaitės jau turėsit visą sąrašą ir būsit pasidalinę kvotas per šią savaitę susitarę? Toks lūkestis yra, kad iš tikrųjų to kaip sakant, siekti. Aišku, čia buvo klausima, ar dabar tas procesas yra per lėtas, ar per greitas. Tai yra Europos Sąjungos šalių, kaip tarkime Belgija, kur ten vyriausybės formavimas ir metais trunka. Mes, aišku, link to nenueisime, ar ne, bet tikrai nėra, kaip sakant, pasaulio pabaiga.
Jeigu vienos ar kitos ten ministerijos pozicijos dar nebus iki galo išsiaiškintos, išspręstos, tarkime, šios savaitės pabaigoje, viską galima, kaip sakant, 9 kartus pamatavus, 10 kartą kirpti ir viskas bus teisingai, gerai, kaip Lietuvai reikia. Tai tenka laukti kol kas. Taip, prašau, Vangintas. Čia paminėta Belgija, bet ir ta pati Latvija prieš keletą metų savo vyriausybės formavimą po rinkimų spalio mėnesį pabaigė sausio 26. Visko gali nutikti, nelinkėčiau, kaip būsimos ko gero opozicijos narys, vis tiek linkėčiau greitų sprendimų. Bet, kaip sakoma, kol nesusitarta dėl visko, tol nesusitarta dėl nieko. Todėl eiti į pirmąjį posėdį, nesusitarus dėl visko, grėstų taip, kaip 2008-aisiais. Valinskas Seimo pirmininku netapo. Teko susimti už galvų, eiti į užkulisius, balsuoti per naujo, pateisti kai kurios dalykus. Tai nepavydžiu kolegom, kokie sudėtingi iššūkiai jūsų laukia, ypač jeigu posėdis už savaitės. Tai būtent čia dabar bent jau buvo kalbama, kad lapkričio 15 posėdis, ne? Lapkričio 14 baigė senas Seimas darbą, 15 priesaikos, ar kaip ponės? Šiuo atveju nėra apibrėžta, kad Seimas baigė būtinai lapkričio 14 ar kažkurią dieną. Sekmadienį buvo patvirtinti rinkimų rezultatai, po to prezidentas turi diskreciją sukviesti naują Seimą, jisai atsižvelgs į aplinkybės, be abejo, įvertindamas ir tą, ką sako ponas Eugenijus, kad nu, kažkokie susitarimai jau turėtų būti prie, bent jau aiškumas, kągi darys Seimas pirmą posėdį, turėtų būti, tai pagal tai ir žiūrėsime, tai gali būti, akivaizdu, kad tai bus savaitė nuo lapkričio 11 dienos, o kurį bus, tai matysime prezidento diskreciją. Kitas dalykas, čia kai kalbam apie Belgijas, Latvijas, nu, vėlgi puikiai žinome situaciją, yra vyriausybės programos tvirtinimo konstitucijai numatyta tvarka ir lygiai taip pat numatyta, kas būtų, jeigu porą kartų nepavyktų, tai yra išankstiniai rinkimai. Paleidžiamas Seimas, tai mūsų konstitucija numato kiek kitokias situacijas negu ten Belgijos. Aš dabar visiškai net, man atrodo, nėra jokio šansų, nu gerai, 1%, bet tipo, jokio realų šansų. Nemuno Aušra visą laiką pasirašys. Ir sosdemai visą laiką blogiausiu atveju ten pasirašys, dabar panašu, kad net nėra blogiausias atvejis, man atrodo, niekaip netiduotų šanso vėl konservatoriams ten kažkaip vienaip ar kitaip ten sudarinėti vyriausybę, su bet kuo, su šetonu, su trim šetonais, su šešiais šetonais, su 666 šetonais eitų sosdemai ir bet kas tie žmonės į koaliciją, kad tik ne konservatoriai, ten ant tiek yra... Ir galbūt Latvijose, tai visą tai įspraudžia visus politikus į tam tikrus rėmus. Antiek emocijos valdomi neracionalus lopai. Ta prezidentas yra suinteresuotas, kad Seimo darbas nuo pirmos dienos būtų produktyvus. Tai šiuo atveju tas kuo anksčiau techniškai buvo galima sukviesti nors rytoj. Praktiškai, jeigu partijos nėra sutarusios dėl esminių dalykų, tai būtų neatsakinga. Taip, pan Žemaitaitis. Šitoje istorijoje dar tokia maža rinka, kaip pasakau, ant torto yra arba braškė, tai nepamiršti, kad yra biudžetas. Jeigu į biudžetą mes nepriimam iki gruodžio 31 dienos, gyvename 11-12, tai šis biudžetas jau bus naujos vyriausybės, tai gali atsitikti taip, kad dabartiniai konservatoriai, centro kairiai susiranda politinių oponentų ir biudžetą priima toks, koks yra. Ir nauja atėjusi vyriausybė jau gauna su tom dovanom, tai yra su minus 5 milijardais. Tai aš tiesiog, nu, kažkaip tai gal laikė turėtų susidėlioti socialdemokratų didžioji partija ir turi kuo skubiau šitą procesą užbaigti. Nes jeigu jūs neužbaigėm, antras svarstymas grįžta, siunčiam į Europos komisiją duodamus išvadas. Dar kartą, kaupavimas išlaidos nesutampa kardinaliai, o nuo sausio pirmos dienos įsigaliojo nauji mokesčiai. Kūras brangsta 16 euro centų ūkininkams, 6 eiliniams, elektra nuo pusantro iki 3, šildymas irgi lygiai dalyvo pasinaikinama. Beist, tikiuos daugiau pabrangs dalykų. Nu, tiesiog, o tie didžiai pinigai, tai yra krašto saugos finansavimas. O aš norėčiau pakartot, ką sakiau ir pradžioje. Tai, kad neskuba. Tai reikia tikėtis, kad kokybė dominuos tiek formuojant koaliciją, tiek ir vyriausybę. O to labai reikės. Štai, Remigijus pasakė, dėl ko reikės labai patikimų balsų. Kad nesigautų taip, kad paskutinė minutė neprognozuojamai gali, ir nesusirinkt balsai. Buvo. O, jo. Belinkiek jau bus. Jau dabar, aš nejokauju, jau dabar Seimo salėj Valius Ąžuolas, jeigu neklystų šiandien, jau. Va, čia konservatoriai paliko, va. Čia tokia ta granata paliko, žinai, va, čia tą paliko tokiai konservatoriai, va, čia bus už metų, ar čia už pusmečio, va, bus dėl konservatorių. Ir gal iš dalies yra kai kurios, bet jau belenkai kaip gazina. Kita vertus, kai šitas Gentvilas kalba, ten dėl projekto, dėl mirusių žmonių tų išlaidų kažkaip ten padidino. Nu, kad kai miršta kažkas, kad kompensuoja, ar kažkaip ten, nu, tipo, kad laidojimo ten išlaidas, kad padengt kažkiek.
jas padino ir Gentvilas paskui ant galo realiai jis ten, nu, sako, čia jums, nu, nėra kaip pirmas projektas su demų vyriausybė, tipo, nu, nebus gan geras, tipo, ir greičiausiai jums ten reikės atsiimti jį, bet jie sako, ne, nereikės, nu, gerai, sako, mes pabalsuosim už. Ir jis pasakė, va, mes, vat, palikom jums daug pinigų, konservatorių vyriausybė, žinai, palikom, nu, turtingą valstybę, daug pinigų, tai, tipo, drapstykitės, nu, kaip čia, mėtikit, leiskit jos. Tai jo, vieni, ir tas yra tiesybė, realiai paliko klestinčią Lietuvą at this point. Bet jo, o šitie jau pradeda iškart gasinimą, kiek konservatoriai paliko visko, kas po pusmečio, po metų, žinai, ateityje bus blogai dėl to, ką konservatoriai padarė. Tai čia jo, jau dabar vyksta tas, šiandien literaliai Seimo posėdį. Po tokiu atveju mes puikiai išgyvenom tuos įvykius ir tas situacijas, dėl to sakau, turbūt socialdemokratai iš savo senos politinės patirties tai žino ir skaičiuoja viską absoliučiai, ne tik programinės nuostatas, bet ir kiekvieną frakciją, jų kandidatus prognozuojami ar ne. Tai dėl to... A, ir man patiko tas Blinkevičiūtės, kai per debatą Blinkevičiūtė kalba, ką konservatoriai prieš 20 metų ten, taigi senai buvo ten Kubilius, taigi va, matot, ką konservatoriai, kokie blogi. Tada konservatoriai, Šimonytė, man atrodo, tik kažką pasakė, ar kažkas pasakė kažką, pala, Blinkevičiūtė, tu padarėjai tą ir tą. Ai, nu taip, bet čia senai buvo, ko mes čia taip senai kalbam apie senus dalykus. Maždaug, ką? Tai jo, visi jie ten hipokritai, aš negaliu. Neskuba, renkasi labai turbūt smulkmeniškai žiūrėdami kiekvieną trūkumą arba pranašumą, o svarbiausia, kaip formuosim ir vyriausybę, ir ministerijas, be jokios abejonės labai nori sitikėtis, kad taip ir bus, kad bus žiūrima tik į kompetenciją, tai labai svarbu, ir nuo to tik laimės visą Lietuvą, nes iš ties iššūkių labai daug, tiek geopolitinių, tiek vidaus, taip kad patikimumas dar sykį kartuoju bus labai svarbus. Pone Gudžinskai, girdite ir spaudimo gaidelės pasisakymuose, įkeimo tam tikrą kredito išreikštą. Taip, ir dėl veiksmų plano, jūs rinkėjams ir žiūrovams gali dabar pasakyti, kas bus daroma artimiausiu metu ir kaip jūs planuojat, jau iki kitos savaitės susitarti, kas vyks toliau per šią savaitę? Tai šią savaitę, jau rytoj, man atrodo, bus kaip tik susitikimas mūsų, kaip sakant, derybinės grupės su demokratais, ar ne? Ir su valstiečiai žaliaisiais bus analogiškos kalbos. Bus aišku, galų galia, ar galima ieškoti bendrus sąlyčio taškų sutarimo, ar bus peržengti tie asmeniškumai, ar ne? Jeigu ne, kažkokios, kaip sakant, kliūtis ir taip toliau. Nepamenu, bet kažkas tikrai buvo ta iškarpa kažkur įmetęs, kad literaliai per tą patį debatą ten su labai geru katu buvo. Dėm, ir mes niekas nenupiznom, tipo, į savo kanalą nekėlėm. Jo, gali būti. Neturiu dabar, bet jo buvo gan linksma. Atitinkamai reikia ieškoti kažkokių tai naujų galimybių, naujų variantų. Bet per šitas keletą dienų turėtų vienaip ar kitaip išsispręsti, nes šeštadienį mes turime tarybos posėdį, kuriame, kaip sakant, galų gale turime patvirtinti koalicijos sutarties projektą. Esame parengę projektą tam tikrą, ar ne, kurį siūlysime partneriams rytoj. Jame yra, kaip sakant... Kada jis viešas bus pirmiausia pristatysit? Manau, kad pirmiausia bus... Ar galima tikėtis jau rytoj po to, kaip susipažins? Aš manau, kad pirmiausia tai yra, kaip sakant, yra derybinis dokumentas, ar ne, kada jau bus tam tikras pritarimas. Paprastai šiaip jau tokią sutartį turi patvirtinti atitinkami partijų organai, taip, ar ne. Nuo tada, manau, kad jau ir žiniasklaida pamatys. Bet dokumentai yra šiuo atveju išdėstyti ne tik tai tam tikri funkciniai dalykai, tai yra... Kaip vyksta bendras darbas ir kokios ten pozicijos, taip toliau ir panašiai, bet ir esminiai veiklos prioritetai. Tai štai, kai klausite, kokie laukia darbai, tai jau koalicijos sutartį bus pagrindiniai tam tikri prioritetai išdėsti, kad jau ruošiant vyriausybės programą būtų siunčiamas signalas tiem patiems ministerijų valdininkams, kad jie teiktų savo tam tikrą galbūt indėlį, jau atsižvelgdami tuos prioritetus ir lygiai taip pat aš pasinaudodamas progą noriu kreiptis į visuomenę, pilietinę visuomenę, jeigu matote, kaip sakant, tam tikrų idėjų ir taip toliau labai aktualių dalykų, tai tikrai info@lsdp.lt galite rašyti ir mėginsime visą tai įtraukti. Net paštą savo pasakė, to kada skambinsit liberalams, taip ir nepasakė. Telefonu, gero, žinot. Gero viskas, tai mes sutiksim. Gero viskas aišku. Taip, ačiū už atsakymus, LRT forumo svečiai. Šį vakarą Liutauras Gudžinskas, socialdemokratų partijos vicepirmininkas, Nemuno aušros vadovas, Remigijus Žemaitaitis, Frederikas Jansonas, prezidento patarėjas, Lukas Savickas, Demokratų sąjungos vardan Lietuvos. Ok, viskas ten. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jis.